Nesąmonė tas tinklinis marketingas, ten žmonės tiesiog praranda pinigus. Praranda pinigus? Kokiu būdu? Jeigu žmogus tampa tinklinio marketingo atstovas ir įsigyja tinklinio marketingo produktus, bet nepastato verslo ir neuždirba pinigų, ar tai reiškia, kad jisai arba jinai prarado pinigus? Na, tai būtų daugmaž ta pati logika, kaip sakyti, kad žmogus, kuris nueina į Maksimą, į Rimi ar iki ir apsiperka produktų, sumoka pinigus ir išsineša produktus iš parduotuvės, buvo apgautas. Jisai prarado pinigus. Jis neprarado, jis nuėjo, apsipirko ir jisai dabar naudos tos produktus. Tas pats ir tinklinio marketingo versle. Jeigu tu prisijungi prie tinklinio marketingo verslo ir įsigyji produktų 100, 200, 300 eurų ir tu galiausiai nusprendė nestatyti to verslo ir tu nieko neuždirbai iš tinklinio marketingo, tu vis tiek gavai produktus. Tu nebuvai apgautas ar išnaudotas ar praradai pinigus. Tad duok tam verslui šansą.